Pirmas rytas Japonijoje. Melisa vis vaikšto, nerimauja, kaip čia kas vyksta. Kodėl ūžia, kodėl neūžia. Eisim su Melisa pagulėti, o Mindaugas bėgs prasibėgti. Labą rytą. Šiandien ketvirta diena Japonijoje ir puikus metas yra prasibėgti. Sniaukia, lengvai lašnoja, bet nuotaika gera, energijos irgi yra. Let's go! Vienas 1,7 km. Kol kas bėgasi gerai, gal labai lengvai oro trūksta, bet seniai jau taip judėjau. Peisas apie 5, kažkas tokio. Laukiam žalios, judam toliau. 3 km praėjo, galima suktis, 3 atgal bus 6 ir dar tada vietoj gatvelėse bus galima pabėgioti. Įdomus pastebėjimas, kad mes turim pas save Bentley salonus, panašiai, kurie yra labai dideli plotai mašinų, tarp mašinų tarpai dideli ir panašiai. Japonija šiek tiek kitaip. Viena mašina laukia ir 2 mažo ofisiuko suvarytos į vidų, nes vieta Japonijoje yra labai svarbi. Kai bėgu, turiu savo vis nuolatos primindinėti, kad laikytis kairės pusės, nes kai mes ir pratę tik dešinę važiuoti, tik dešiniai pusės šaligatvę vaikščiot, čia viskas yra atvirkščiai. GT86 su Shiba Inu išlindusiu pro langą. Žiūrim pulsą. 24 tvinksniai per 10 sekundžių, čia yra 150 keli. Nors pagal savijautą šiek tiek sunkiau. Gaunasi 5 km per pusvalanduką su visais sustojimais, pafilmavimais, raudonais šviesoforais. Teoriškai lengvas prasibėgimas, praktiškai not so much. Nu va, beveik 8,5 km. Ačiū, kad bėgot kartu. Pavalgysim, pasidėsim truputį, pailsėsim 20 minučių ir miestą. Judėsim toliau. Šiandien pavyko atvykti, pasižiūrėti, kaip atrodo šitą vietą. Ir kartu dabar pasivaikščiosim. Blemba, gražu, žalia. Kas? Aš to nenoriu. Šilta. Tikrai šilta. Vietoj megztinio užsidėsim liemenę. Panašu, reikia išsijungti raudonas lemputės, kad nešviestų, nes labai jau ryškiai šviečia. Ne tik man, bet ir aplinkai.
Atvykom į... Taip, kad teisingai ištarti. Atvykom į Meidžidžingo šventyklą. Kelias ilgas, nes su vaiku daug sustojimų, daug ir zuliukų, bet mes kadangi niekur neskabam. Kur čia varai? Kaip tik valaksta. Ką čia Melisa kaminukus krauni vežimėlį? Žinai, kad mums reikės jos grąžinti, čia ne mūsų akmenukai, Melisa. Čia va šventyklos teritorijos akmenukai, ką? Žodžiu, šiandien panašu parsivešim akmenų vežimėlį. Nu ir dabar, ką, pasidarom proteino... Kur čia mano mikrofonas? Nu ir ką, dabar pasidarom proteino kokteiliuko ir einam pakeliu atgal namo. Melisa jau to reikės eit miegoti. Dabar bevaikštant kilo mintis. Kompiuterių moksle yra viena tokia problema, kad random numerus, kaip jie lietuviškai, nežinau pasakyti. Random numerius yra labai sunku generuoti. Kai kurie generatoriai veikia netgi pagal kosmoso tam tikrus gaunamus signalus, kad nusigeneruotų tą random skaičių. Man atrodo, vienas iš įdomesnių variantų ir keistesnių gali būti vienamečio vaiko bėgiojimo paternas. Ar į kairę, dešinę, tiesiai, viršų, apačią. Nes yra net pats vaikas nežino, kur bėga, o nuspėt, kuris bėgs. Ir dar paskui lekiant tikrai yra reikalų. Tai čia toks įdomesnis pagalvojimui. Norėjau įrašyti voiceoverį, bet panašu Melisai dabar reikia eiti miegoti. Kieme jau pradeda dalyti ir nekrauna internetas, kad galėčiau pasižiūrėti platesnę informaciją apie šitą vietą. Tai voiceoverį įrašysiu, montuodamas. O dabar varom tikriausiai namo, nes praneša liūtį, bent jau už valandos kitos turėtų labai daug lietaus būti, tai bandysim gal namo varyti. Meidžidžingu tai viena svarbiausių šventovių Tokijuje, skirta imperatoriui Meidži ir jo žmonai Šoken, kurie įkvėpė Japonijos modernizaciją. Jis stovi didžiuliame miške ir suteikia ramybės pojūtį miesto šurmulyje. Čia vyksta tradicinės šinto ceremonijos, vestuvės ir įvairūs festivaliai. Nors šventovė buvo sunaikinta karo metu, ji vėl atgimė bendruomenės dėka. Meidžidžingu simbolizuoja pagarbą istorijai, kultūrai ir dvasiniam ryšiui su gamta. Per naujosius metus ją aplanko milijonai žmonių, tikėdamisi sėkmės ir vidinės ramybės. Na, o po to mes lėkėme namo, kadangi oras buvo ne pats geriausias, keliavome standartiškai metro. Jo, realis dabar yra labai netaška. Dabar yra 5 valandos ir apie 8 mm lietaus turėtų prasidėti. Po valandos lauks 14 mm. Nežinau, kaip tai atrodys, bet gerai, kad mes jau prie namų. Virtuvė šefas Mindaugas kepa žuvytę ir valgysim. Čia, kaip vadinasi šitiem? Nu, ne sushi rollsai, bet sushi trikampiai tikriausiai. Bet rice balls apvalgus, ne? O čia kadangi trikampiai, tai rice triangles. Nu, žodžiu.